Sveiki sugrįžę į mano YouTube kanalą, bei sveiki tie, kas šią esate pirmą sykį, malonu jūs matyti. Kviečiu prisijungti prie mano kanalo narių ir taip gauti daugiau video iš karto, bei padėti mano kanalui augti, tai tikrai kviečiu prisijungti, kam negaila, 1,99 € į mėnesį. O šiandien aš pradėsiu tokią naują video seriją, kaip Get Ready With Me, tai ruošiuosi, deduosi makiažą ir kartu su jumis sužinome tam tikrų naujų faktų apie kokius nors dalykus. Ir šiandienos tema yra vestuvės, dėl to, kad man artėja šią vasarą vestuvės labai mylimo žmogaus ir būsiu pamergėję ir man tai labai galvoje ir man labai daug tokių klausimų iškilo, iš kur tam tikros tradicijos atsiranda ir panašiai. Tai galvojau, kartu su manim, kartu sužinosime, praplatinsime savo žinių. Gal jūs, pavyzdžiui, jau būsit kažką žinoję tiksliai ir jums nebus čia naujo, o gal sužinosite, tai labai įdomu bus pažiūrėti. Bet man tie dalykai buvo tokie, bet kodėl būtent taip, o ne kitaip, iš kur atsirado. Tai galvojau, tiesiog imsim ir sužinosim kartu. Tai nieko nelaukiam, dažomės ir aiškinamės, iš kur atsirado tie dalykai. Tai pirmas dalykas vestuvių, čia labiau man atrodė amerikiečių tradicija ir man jinai visat labai fainiai skambėdavo ir atrodydavo, kas čia per dalykas. Turbūt būsite girdėję, jeigu vis tiek žiūrite filmus amerikiečių ir nežinau, visur turbūt, kur kas susijęs su amerikietiškom vestuvėm, tai turbūt būsite nors girdėję šitą pasakymą. Tai angliškai jie sako something old, something new, something borrowed, something blue. Kaip sakyt, nuotakai duoda kažką iš tų dalykų, kad atitiktų ir tiesiog, kad turi turėti per vestuvių dieną, kažkur įsisekti, ar ten į plaukus, jeigu kažkokia mėlyna sagė, ar ten į liemenėlę, kad ir įsidėti kažkokį daiktą, kuris atitiktų tą posakį. Man buvo žiauriai įdomu, iš kur galėjo atsirasti toks pasakymas ir kodėl būtent tie dalykai, o ne kiti dalykai. Tai pradėkim nuo to, kad čia yra sena vestuvių tradicija, kuri kilusi ne iš Amerikos, o iš Anglijos. Kas šiaip logiška, nes Amerikoje labai daug dalykų, kas iš Anglijos atėjo, nes vis tiek, ir kalba ta pati, tik tais, aišku, akcentas nėra to akcento Amerikoje ir panašiai. Tai tas logiška, bet per tą laiką tapo ypač populiari Jungtinėse valstijose ir dabar dažnai laikoma amerikiečių vestuvių dalimi, kas jo nesakau. Girdžiu per visus filmus, per viską, arba dabar, kai stebiu, vis tiek gali stebėti tuos influencerius, TikTok'e ar panašiai ir matai, kad jie naudoja tą dalyką. Bet pasirodo, ši frazė pirmą kartą pasirodė XIX amžiaus pabaigoje Anglijoje. Pilnas jos variantas skamba taip. Dasideda vienas dalykas pasirodo. Kažkas seno, kažkas naujo, kažkas pasiskolinto, kažkas mėlyno ir sidabrinis 6 pensų monetos gabalėlis bate. Kas aš suprantu, kodėl nebėra to paskutinio, nes tiesiog, nebetitinka laikų, bet pasirodo buvo dar vienas, kaip sakant, dar vienas dalykas, kurį turėdavai turėti, bet jo, laikai keičiasi ir keičiasi dalykai. Bet dabar, kaip sakant, įdomu yra, kodėl tuos dalykus reikia turėti ir kokie jie, kaip sakant, esmė, ką turi reikšti, kodėl jie tokie jau išrinkti. Tai kažkas seno simbolizuoja nuotakos ryšių su praeitimi ir jo šeima. Kas man labai cute atrodo, nes ta prasme gali kažkokį daiktą, kuris, ar tarkim pas nuotakos mamą, jeigu turi kažkas seno, kažkokį seną dalyką, kad pajaustum tą ryšį su savo, tiesiog mama ir šeima ir visa kita, tai man žiauriai cute. Tuomet kažkas naujo, tai naujo gyvenimo pradžios simbolis, kas irgi logiška, pavyzdžiui, net dabar, kai mąstau, tai galėtų koks nors būti dalykas tuomet iš vyro šeimos, nes būtų kažkas naujo, nes tu eini į tą naują gyvenimą, arba tiesiog, arba šiaip koks naujas dalykas naujai pradžiai. Tuomet kažkas pasiskolinta. Tai paprastai iš laimingos santuokos moters perduoda sėkmę ir laimę. Tai ta prasme, tas
kažkas pasiskolinta turėtų būti iš jau susituokusios moters, kuri laimingoje santuokoje ir jinai savo kažką duotų, nes tada tipo duoda tą laimę, perduoda. Tai irgi taip įdomiai, nes va to tai aš visą nesupratau, kodėl kažkas pasiskolinta. Ką tai galėtų reikšti, tai jo, pasirodo, vat turėtų būti būtent iš laimingos santuokos moters. Bet kiek per filmus esu mačiusi, tai tiesiog belekas duoda. Nu, bet aišku, su metais pasikeitė ir visa kita. Tuomet kažkas mėlyno. Mėlyna spalva simbolizuoja ištikimybę, meilę ir tyrumą. Žiauriai cute, mano spalva, bet to mėgstamiausia yra mėlyna. Tai aš net nežinojau, kad mėlyna spalva simbolizuoja tuos dalykus. Tai jo, žiauriai cute. O tas paskutinis dalykas, kuris dažniausiai nebesakomas, bet senam tam Anglijos 19 amžiaus buvo sakomas, tai 6 pensai bate. Turtingo ir laimingo gyvenimo simbolis. Ši dalis JAV dažniausiai praleidžiama. Nu tai va, sakau jau, kaip sakant, nebe tas. Bet irgi gan geras dalykas, kad tipo, tai būtum turtingas savo šeimos gyvenime. Tai man cute, man patinka. Ir Amerikoje šita tradicija išpopuliarėjo tik tais 20 amžiuje, tai ta prasme amžiuje po, kai Jungtinės valstijos perėmė daug Viktorijos laikotarpio britiškų papročių, kas logiška, ypač per filmus, žurnalus ir Holivudo vestuvių madą. Tas, nusakau, nes aš tai pirmą sykį ir išgirdau, man atrodo, kad filme, tiesiog kažkokiam filme buvo vestuvės ir buvo tas sakinys. Tai žodžiu, pagaliau aš žinosiu, ką reiškia šitas posakis, kuris mane visą domino. Aišku, Lietuvoje, manau, jo niekas nedaro, nebent daro kažkas labai, kaip sakant, nu, kas daro tas tokias gal panašias į JAV vestuvės, tas gal ir daro, bet šiaip nėra populiari tradicija. Bet tiesiog man žiauriai buvo įdomu, kodėl, nu, vat, būtent yra ta tradicija Amerikoje. Bet va, pasirodo, ne Amerikos tradicija, o Anglijos. Toliau man buvo įdomu, kodėl, irgi, čia jau labiau Amerikos dalykai, bet aš manau, kad ir dabar gal Lietuvoje daro, nes kadangi, nu, nesu buvus labai daug vestuvių, tai aš nežinau, kaip kas daro ką, bet kodėl, pavyzdžiui, tėvas palydi savo dukrą iki vyros būsimo. Nu, vat kodėl, vat būtent tėvas lydi ne mama ir panašiai. Aš turėjau tokį įtarimą, kas gali būti čia ir pataikiau. Nu, bent jau iš senų laikų, tai ta pirma dalis yra tokia truputėlį liūdna, nes kaip maniau, taip ir yra. Tai tradicija, kai tėvas palydi nuotaką prie altoriaus, taip pat turi gilias ir senas šaknis. Ji kilo iš senovės laikų, o jos prasmė keitėsi bėgant amžiams. Ši tradicija labiausiai susijusi su patriarchalinėmis vestuvių praktikomis ir perdavimo idėja. Istorinė kilmė. Senovės laikais, ypač Europoje ir Artimuose rytuose, vestuvės dažnai buvo sandoris tarp šeimų. Nuotaka buvo laikoma tarsi šeimos nuosavybė ir ją perduodavo tėvas naujam savininkui. Tai šita reikšmė, nu, aš turėjau pamastymą, kad turbūt taip ir bus, tai mąstant apie šitą, tai šiek tiek liūdna, nes nu, tie seni laikai, kai tiesiog moterų niekas nevertindavo kaip paprasto žmogaus, o tiesiog kaip kažkokią nuosavybę, kurią galima atiduoti kaip ką, tai tas pirmas dalykas tai šiek tiek liūdna tikrai, nes tada gaunasi, kaip pamastai, kad ne kažką ir tradicija, nes tokia biški su labai negerom prasmėm. Tai buvo tarsi simbolinis aktas, kad tėvas perduoda dukrą iš savo globos į vyro globą, tai siejamasi su kraitinės sistemos laikais, kai kartu su nuotaika buvo perduodamas ir kraitis. Tai, nu jo, senais laikaisgi taip būdavo, kad, ta prasme, turėdavo perduoti kažkokį kraitį ir, ta prasme, ten viskas, kaip sako, nu taip ir buvo, viskas kaip sandoris, ta prasme, su kuo labiausiai apsimoka, kokiom šeimom sueiti, kad, tipo, gerai būtų. Nu tai seni laikai. Bet vėliau įgavo kitokią reikšmę. Tai Viktorijos laikotarpiu ši tradicija pradėjo gauti romantiškesnę atspalvį. Tai ji tapo tėvo meilės ir palaikymo gestų.
Tai čia jau labiau cute. Šiuolaikinėje visuomenėje, ypač vakarų šalyse, dažnai sakoma, kad tėvas ne perduoda, o lydi savo dukrą svarbiausią gyvenimo akimirką, kaip palaikymą ir meilės ženklą. Tai kai taip pamastyti, tada žiauriai cute ir gerai, kad, ta prasme, duoda tą suprasti, kad, ėjo laikai ir viskas keitėsi į gražesnį, į normalesnį tokį dalyką, tai man tai labai cute, kad, kai taip pasižiūrėt, labai cute, nes, ta prasme, tikrai tas tėčio palaikymas tokią dieną turbūt labai duoda daugą. Ir dabar daug žmonių renkasi modernizuotą šią tradiciją, kartais nuotaką lydi motina arba abu tėvai. Tai man turbūt, tai pamačius, jeigu rimtai, tai man turbūt ir būtų gražiausia, kad abu tėvai, už parankių paėmų ir lydi abu, nes tada taip gaunasi, žinot, kad, kad abu tavo tėvai palydi tave paskutinį sykį, tokia kaip sakant, kaip dar mažą vaiką, palydi tiesiog ir jau dabar tu suaugi, tu susitokė, nežinau, man gražiausiai gal ir būtų, kad abu tėvai tiesiog lydėtų ir viskas. O kai kurios moterys eina vienos, kas irgi, nežinau, gal Lietuvoje taip ir dažniausiai taip ir yra, jeigu daro vestuvės bažnyčiai. Aš nežinau. Bet, manau, tokį parodo savo rankiškumą, tai irgi visai gerai, ta prasme, kodėlgi ne, tikrai gerai. O LGBTQ porose ar įvairiose šeimos struktūrose šis žingsnis taip pat dažnai pritaikomas palei poreikį, kas irgi gerai, nes dabar tikrai, ta prasme, ir, nežinau, greičiau visuose šalyse galėtų susituokti LGBTQ poros ir kaip nori, taip ir pasirenka, kas lydi. Tai labai gražu. Tai jo, irgi sakau, šitą šiek tiek įtariau, nuo ko galėjo prasidėti, nes sakau, turbūt palei senus laikus, kai moterų dar nelabai vertino, tai taip ir gavos, kad visai negražiai čia taip ta tradicija prasidėjo, bet svarbiausia, kad su laiku pakeitė reikšmę. Man tas svarbiausia. Toliau, man buvo labai įdomu, iš kur atsirado ta tradicija, kad nuotakos meta puokštę kitom moterim per vestuves. Dažniausiai, kiek aš girdėjus, tai kad meta tom, kurios, kaip sakant, neištekėjusios dar. Tai jo, bet kartais būna, kad visos eina, ta prasme, visos moteris. Tai tiesiog man buvo įdomu, iš kur šita pati tradicija atsirado, bet kodėl būtent tą puokštę reikia mesti. Tai puokštės metimo tradicija turi šiek tiek pikti šaknę, bet ir žavią istoriją. Ir jos ištakos siekia viduramžių Europą, o jos prasmė bėgant amžiams gerokai keitėsi. Tai ta nes taip ir parašyta pikti šaknė tradicija. Tipo tokia piktybinė. Tai man jiems sudomino, kodėl piktybinė. Žinokit, kai paskaitysiu jums, tai jau suprasit, kad kodėl piktybinė. Viduramžiais buvo laikoma sėkminga ir laimę nešančia didelė sėkmė prisiliesti prie nuotakos vestuvių dieną. Tiek, kad svečiai tiesioginė prasme draskydavo jos suknelę. Įsivaizduojat, per vestuvę sudraska tiesiog suknelę nuotakos ir kad bandydami nukreipti kokį nors gabalėlį nuo tos suknelės, kad tipo jiems laimę atneštų. Ta prasme, sugadina nuotakai viską tik tam, kad palei kažką atneštų savo, kaip sakant, sėkmės. Čia žiauriai ne kažką, tai irgi šita jau, kaip sakant, tradicija turi tokias ne kažką pradžią. Tai žiauriai keistai. Tai vat, kad išvengtų nuotakos, mesdavo savo gėlių puokštę, kad atitrauktų dėmesį ir galėtų pabėgti. Ta prasme. Aš įsivaizduoju, kokia panika, jeigu taip, kaip sako, būdavo, tai aš įsivaizduoju, kokia panika tai nuotakai turėjo būti, kad, ta prasme, tu ant tiek bijoji tos gaujos, kuri ten atvaro tavęs plėšit, kad jiems laimę atneštum, tai tu meti savo puokštį ir bėgi tiesiog slėptis, nes, what the fuck. Tai buvo savotiška dūmų uždanga, kad žodžiu, jūs žiūrėkit, kur aš ten metu puokštę, draskykit ją, o aš bėgu slėptis. Tai aš net negalvojau. Net negalvojau, kad bus šita, kaip sakant, šita tradicija bus kilusi iš tokių dalykų. Tai žiauriai keistai. Bet žodžiu, kaip atsirado dabartinė reikšmė.
Tai vėliau ši tradicija išsirutuliavo į žaidimą ir įgavo romantišką simboliką. Mesti puokštę tapo ženklu, kad viena iš netekėjusių svečių bus kita, kuri ištekės. Šitą esu girdėjusi, kad ta prasme tas, kas pagauna, tai tipo kito ta, kuri pagauna, jos vestuvės bus greičiausiai iš tų visų, kas ten stovi. Tai irgi taip įdomiai. Ir kad manoma, kad gauti puokštę reiškia pasigauti sėkmę meilėje ir būti kitą kartą eilėje. Tai man artėja vestuvės, man reikia, žinokite, kaip sakant, sėkmės meilė, tai aš norėčiau pagauti tą puokštę, būtų faina. Jeigu čia kaip rašo pasigauti sėkmę meilėje, tai būtų labai cute. Bet, nežinosi, ar pagausi ar ne, bet jo, šiaip labai tokia dabar, atmetus tą pradžią, nuo ko prasidėjo ta tradicija, tai labai cute. Bet ta pradžia mane ir prajuokino, bet ir išgąsdino. Aš įsivaizduoju tais laikais tada, kaip turėjo būti baisu tom nuotakom, kad jas visą plėšė suknelį ir visą kitą, žodžiu. Ir kodėl būtent puokštė meta? Tai gėlės nuo senų laikų buvo laikomas vaisingumo, grožio ir geros kloties simboliu. Todėl jas mesti tapo prasmingų vestuvių gestų. Tai jo, labai irgi logiškai skamba. Ir dabar, aišku, poros pristaiko šią tradiciją savaip. Tai kartais puokštė metama visom norinčiom, kaip ir sakiau, kad būna, kad visos tiesiog eina. Ir nepriklausomai nuo jų santykių statuso. Tai žodžiu, kad eiti gali net ir tos, kurios ištekėjusios būna. Žodžiu, tiesiog kviečia visas moteris, kad eitų gaudyti. Tai čia priklauso, kaip tu, kaip sakant, nusprendi, kaip tu nori. Bet man tai gražiau, asmeniškai turbūt gražiau būtų, kad tiesiog eitų tos, kurios gali būti poroje ir visa kita, nebūtinai, kad visiškai vienišos, bet tos, kurios dar nesusituokusios. Aš manau, kad taip logiškiausia, kad nors kažkiek tos tradicijos palaikyti. Man nepatinka, kaip antakius aš pasidariau kažkaip per ryškiai, labai nesigavo šiandien man antakius darytis kažkodėl, nežinau. Bet ką padarysi. Taip pat kiti visai jos atsisako šitos tradicijos arba meta simbolinę mažesnę puokštę, kad išsaugotų pagrindinę. Tai čia, man atrodo, yra protingiausias dalykas, nes aš norėčiau pasilikti tą savo puokštę, kurią jau išsirinkčiau, nes labai daug ką reiškia, jinai simbolinė, tokia supranta, tai aš manau, kad logiška pasidaryti tą savo puokštę ir paprašyti, kad padarytų kažką panašaus, mažesnę versiją tam būtent tradicijai tai. Nes kažkaip savo puokštę mesti man kažkaip gaila, nežinau. Aišku, visi pasirinka savai, bet aš manau, kad mažesnę puokštę mesti labai logiška. Ir kai kuriuose LGBTQ plus vestuvėse metamas ne tik puokštės, bet ir butonjerės ar kitų simbolių variantas. Aš nežinau, kas yra butonjerės. Jūs žinote, kas yra butonjerės? Aš gal neišprususi vestuvių temoje, bet aš nežinau, kas yra butonjerės. Aš paguglinsiu, nes man įdomu sužinoti. Yra tie, kuris įsega puokštelę į švarką. Tai jo logiškai, jeigu du vyrai tuokiasi, neturi puokščių, tai meta savo tą puokštytę, kuri įsegta į švarką. Dabar žinausi, kas yra butonjerė, nes tikrai nežinojau. Tai žodžiu, pristaiko eilinis sykį visi palei savos poreikius. Toliau, man labai buvo įdomu, kodėl negali vyras matyti savo nuotakos prieš vestuves, kad sako, bloga sėkmė, kad nematytų. Tai čia turiu tiek senų prietarų atsakymas, tiek praktinių istorinių motyvų, kodėl taip yra. Tai kodėl sakoma, kad jauniukai geriau nematyti nuotakos iki vestuvių? Ši tradicija kilo iš senųjų laikų, kai vestuvės dažnai būdavo iš anksto suplanuotas sandoris tarp šeimų, o ne romantiniai meilės susitarimai. Tai vėl, kaip sakant, pradžia nekokia, tikėkimės, bus gera pabaiga. Kaip sakant, pradžia gali būti ne kažką, bet gera pabaiga svarbu būtų. Tai istorinės šaknės, suderintos santuokos. Kai šeimoje suderindavo santuoką, ypač aristokratijoje, jaunikis dažnai net nebūdavo matęs nuotakos iki vestuvių. Jogi savo senais laikais, visiškai senais, kad
iš vis tu net nematydavai, kaip atrodo. Tu nežinodavai, su kuo tu susituoksi. Tiesiog tau surašė šeimas, tu ir tu, jūs tuoksitės, bet jūs nematot viens kito. Tai sėkmės, gal jūs visai nemėgsit viens kito, bet sėkmės. Tai jo, būdavo senais laikais ne kažką. Tai baimintasi, kad jei jie pamatys per anksti ir jei jam nepatiks, jis gali atsisakyti vesti. Nes jo, tais laikais, kai tikit, moteris neturėjo žodžio, vyrai sakydavo, žodžiu, ką vyras norėdavo, tą darydavo, tai jeigu pamatys ir nepatiks, jis atsisakyti gali, tai... O tai būtų socialinė gėda ir finansinis nuostolis šeimai. Kaip sakant, nuotokos šeimai būtų nuostolis ir gėda, kad atsisakė jų dukros, tai nerodydavo. Todėl nuotoką laikydavo paslėptą, o vestuvių metu veidas būdavo pridengtas šydu, kad tik jau būtų per vėlu bėgti. Ta prasme. Žodžiu, kai pamastai apie senovę, tai tikrai kartais, nei juoktis, nei verk, bet seni laikai buvo seni laikai. Vėliau prietarai atsirado. Kai santuokos tapo labiau meilės reikalas, ši praktika išliko kaip prietaras, kad matymas iš anksto gali atnešti nelaimę porai. Tai buvo laikoma laimės suardymu. Neva, kai jaunikis pamato nuotoką tik per ceremoniją, tai sukuria magišką vienkartinį momentą. Net nemaniau, kad čia gali su ta nelaimė būti susiję ir panašiai. O šiandieninė prasmė, dabar daug porų renkasi kaip elgtis. Kai kurie laikosi tradicijos, kad būtų daugiau emocijų per pirmąjį žvilgsnį prie altoriaus. Jo, tas logiška, kad ta prasme pamatytų tave, ateini su to suknelį, jau viskas, jeigu aš nerodai net suknelės, nerodai kaip plaukai, makiažas ir tave pamato vyras pirmas sykį, labai cute, tai čia logiška. Kiti renkasi first look fotosesiją prieš ceremoniją, tai intimus asmeniškas momentas dviese be žiūrovų, leidžiantis susitikti ir nusiraminti. Šitas irgi labai gerai, nes tiesiog gali dviese pamatyti viens kitą, nusiraminti šiek tiek, visas tas ašaras, viskas, suprantat, viskas tuo momentu pabūsi, nusiraminsi ir jau tada prieš visus pasirodysi. Tai nebus, kad tas pirmas momentas prieš pilną žiūrovą, visus svečius. Tai gal net geriau, kad dviesi tiesiog. O kai kurie tiesiog miega kartu tą pačią naktį ir kartu keliauja į ceremoniją, nes jiems tai nesvarbu. Tai irgi, palik kiekvieną, kaip nori, taip daro. Tas yra gražiausia visuose šitose tradicijose, kad tu nori darai, nori nedarai. Ne pūkiai. Tai, įdomi, bet pradžia tai irgi buvo tokia, kad senos tradicijos. Toliau, čia jau truputėlį prie lietuviškų tradicijų. Tai man buvo įdomu visą laiką, kodėl tėvai pasitinka porą su duona, druska ir degtinė. Ką simbolizuoja kiekvienas iš tų dalykų. Tai čia viena iš gražiausių ir simboliškiausių lietuviškų vestuvių tradicijų. Tai jo, nes, atrodo, nuo senų laikų jau ir tėvai pasakoja, kad taip jos pasitiko, tai čia jau labai sena lietuviška tradicija. Kažkodėl nenorėjau atsidaryti mano pieštukas, markeris. Ir kodėl tėvai pasitinka jaunavedžius su duona ir degtinė? Ši tradicija turi gilias šaknis lietuvių tautosakoje ir papročiuose. Ir ji išliko iki šių dienų kaip pagarbos, palaiminimo ir vaišingumo ženklas. Jis simbolizuoja naują gyvenimo pradžią ir tėvų palaiminimą. Very cute, man taip atrodo. Mano laineris, man atrodo, į pabaigą ir aš čia šiek tiek per stipriai jį paspaudžiau ir dabar gavau tokį klinkį. Žodžiu, nesiseka šiandien man su makiažu kažkodėl. Everybody has those days, everybody makes mistakes, kaip sako Hannah Montana. Šiek tiek pastebėjau, kadangi pirmas video toks, pastebėjau, kad sunku šnekėti ir daryti makiažą vienu metu. Tai įdomu, jeigu toliau darysiu šitas series apie visokius įdomius faktus, ar man pagerės tas šnekėjimas, kol darausi makiažą. Bus labai įdomu pamatyti, nes pakol kas tai, kai šneku ir darau, tai kažkaip tada kažkurioje vietoje arba nusišneku, arba netaip darosi makiažas. Bet toliau domimės tradicija. Tai reikšmė simbolių.
Tai duona dažniausiai ruginė, gyvybės, darbą ir derliaus simbolis. Simbolizuoja stabilumą, namų šilumą ir sotumą. Duona visada buvo lietuviams šventa, todėl ją pasitikti svečius ar vaikus labai ypatinga. Jo, iš tikrųjų, lietuviams duona yra pats svarbiausias maistas. Sakant, labai daug kur minima duona visokiuose ir papročiuose ir viską, tai logiška duona tikrai. Druska dažnai šalia arba ant duonos. Gyvenimo prieskonis. Reiškia, kad gyvenime bus ne tik saldumo, bet ir išbandymo. Senovėje druska buvo brangi, simbolizuoja ištvermę, išmintį ir tvirtumą. Net nebūčiau pagalvojus, kad druska buvo brangi senovėje. Įdomiai, bet jo. Man tik tais juokingai nuskambėjo, kad, žinot, gyvenimo prieskonis ir druska yra pats paprasčiausias prieskonis. Žinot, koks čili pipiras, tai va čia tai gyvenimo prieskonis, bet, druska, tiesiog tokia labiau lietuviška. Tai jo, irgi suprantama. O degtinė, man buvo įdomiausia, taip pakutė, man buvo įdomiausia, kodėl reikia tą degtinę gerti. Tai svečio pagerbimas, vaišingumo simbolis. Per vestuvės tai linkėjimas, kad gyvenimas būtų ne tik sotus, bet ir džiugus, šventiškas. Kartais tai ir drąsos simbolis, nebijok gyvenimo iššūkių. Kaip sakant, išgėrus daugiau drąsos, tai jo. Tai žodžiu, dėl to, kad būtų gyvenimas šventiškas. Turėtum ką švęsti visiškai. Tai pats ritualas, kai jaunavedžiai atvyksta į pokylio vietą, ar seniau į tėvų namus, tėvai juos pasitinka su duona, druska ir degtinė ir kartais jie sako: sveiki atvykę į savo gyvenimo kelią, imkite šią duoną, kad namuose niekada jos netrūktų, druska, kad ištertumėt sunkumus ir degtinė, kad visada būtų ką švęsti. Tada jaunieji atsilaužia duonos, pamirkia į druską ir suvalgo ir išgeria po taurelę. Kartais tik simboliškai, kartais ir rimčiau. Tai, tokia ir lietuviška tradicija, kodėl taip daro. Ir toliau, paskutinis tiksliau dalykas, kuris man parūpo, tai tas torto pjaustymas, kai pjausto kartu tortą ir bent jau Amerikoje yra tokia negraži tradicija, kai, man atrodo negraži, kai pjausto tą tortą ir iškart viens kitam į veidą, ten ypač kai moteriam ištepa tą veidą, vyras taip stipriai duoda ir tada visą makiažą jo sugadino, kuris kainavo daug ir visa kita, man įdomu buvo iš kur iš vis, kodėl būtent šitas paprotys. Nežinau, ką čia puikius daro. Tai vestuvinio torto pjaustymas viena iš tų vestuvinių tradicijų, kurios atsirado savaime suprantamos, bet turi gilių, įdomių šaknų ir simbolikos. Ši tradicija gyvuoja 100 metų ir jos prasmė per laiką keitėsi. Sužinosim dabar iš senesnių laikų, kodėl būtent taip. Tai senovės Roma vestuvių tortų pirmtakai buvo duonos kepalai. Duona vėl grįžta. Romėnai per vestuvės lauždavo duoną virš nuotakos galvos. Tai simbolizuodavo vaisingumą ir sėkmę santuokoje. Svečiams buvo duodama gabalėliai, tarsi pasidalymas laimė. Tiesiog virš nuotakos ateina, palaužo duoną. Tuomet viduramžiais Anglija ir Prancūzija pradėjo krauti mažus pyragėlius į aukštą bokštą, kurį jaunavedžiai turėjo pabučiuoti viršuje, nesugriaudami, jei pavykdavo, laukė sėkminga santuoka. Šitas labai įdomiai. Man kiek streso būtų, įsivaizduoja, sako, dabar turi padaryti tą ir turi nesugriūti. Taip, atsargiai, toks įdomesnis. Man apie šnekėjimą ir makiažo darymas į vienu metu prisiminiau, kad aš jau dažaus lūpas, kai aš dar blakstienų nepasidažęs. Tai jo. Dabar pratęskim apie vestuvių tortą, tai kad šiuolaikinės vestuvių tortas, tai dideli puošniai tortai paplito XIX amžiaus Viktorijos laikais, kai cukrus tapo prieinamas, o vestuvės labiau reprezentacinė šventė. Tai torto pjaustymas jaunavedžių kartu simbolizuoja pirmąją bendrą veiksmą kaip vyrui ir žmonai. Įdomiai, kaip kartu dirbat, kaip kartu pjaustat. Bendradarbiavimą, dalymasi ir rūpinimasi vienas kitu.
Kartais dar pamaitina vienas kitą, tai reiškia meilę, švelnumą ir įsipareigojimą rūpintis vienu kitu. Tai kaip pamaitina, man tai logiška. Nu, ta prasme, jeigu gražiai duoda kąsnį ir panašiai, tai čia yra labai, manau, graži tokia tradicija. Man tik nepatinka, kai ten nudaužo tą tortą, atrodo, kad tik labiau išmurzint. Nu, kažkaip nefaina. Bet taip pat yra ir šiuolaikinė prasmė torto pjaustimo. Tai torto pjovimas tapo ir fotogeniška šventės dalimi. Tai jo, tu prasme, dažnai per tą vietą torto pjaustymą labai daug nuotraukų pridaro ir panašiai. Kas cute yra ir tikrai faina. Dažnai skamba muzika, svečiai susirenka stebėti, o para gali pasirinkti ar pamaitinti vienas kitą švelniai, ar pajokauti ir prisitepti kremu. Labiausiai JAV tradicija. Taip ir rašo, nes sakau, JAV tai tikrai ten daro kažkokias nesąmonės kartais, tiesiog daužosi tos tortų kaip vaikai. Bet va, pamaitinti vienas kitą švelniai, aš sakyčiau cute, labai cute darykim. Bet išteplioti ten viską ir drabužius, suknelę vestuvių, įsivaizduojat suknelę vestuvių, kokia brangi, išteplioti ją. Kad ir kostiumai irgi brangus. Tai jo, tai kaip sakant, sužinojau daugiau apie tą tradicija, bet iš esmės tortas, tas torto pjaustymas, tai yra senovinis vaisingumo, dalinimosi ir bendrystės ritualas, kuris šiandien tapo džiugiu, smagiu momentu šventės metu. Tai turi tokią esmę kaip ir, bet ne pačią didžiausią, nes, taip jau yra. Tai nežinau, man labai patiko sužinoti, kaip kas, nuo ko kas prasidėjo. Ypač man tas pirmas faktas buvo įdomiausias, nes man labai buvo įdomu, kodėl ten tas something new, something borrowed ir panašiai. Tai pagaliau žinau, jeigu jūs nežinojate, tai dabar ir jūs irgi žinote. Man labai patiko ir tikiuosi šitą video series tęsti. Jūs galite komentaruose man siūlytis, apie kokią temą faktų pasidomėti ir galėsim kartu sužinoti faktus. Ar šiaip, pavyzdžiui, kokius dalykus jūs norėtumėt sužinoti, nes man tai labai patiktų, nes aš visat noriu daugiau sužinoti apie pasaulį ir apie dalykus. Ir tiesiog faina, kai žinai tos dalykus, nes, pavyzdžiui, gal kad nors būsi pokalbyje ir kažkas sakys, įdomu, iš kur tas ir tas atsirado, ir tu sakysi, pasitaisysi akinius ir sakysi, aš žinau. Bet šiaip, tiesiog juoko forma čia. Bet man patiko, jeigu jums patiko, būtinai palaikinkit ir pasubscribinkit, man labai tai padėtų, tikrai padeda mano kanalui būti pastebėtam. Taip pat ekstra ačiū Šypsenėlės kanalo nariams, kad taip mane paremėte ir pasiekite mane Instagrame bei TikTok'e, ten visat jūsų laukiu, o dabar iki kito video.